mūsų pusės tikrai 20 klaidų padaryta, eilė galimybių duota įmesti lengvų taškų, taip, sakykim, Panevėžys specifinė komanda, jų aukšti, ypač su Kšištofo pataikymu, jie sukelia problemų ir tikrai nėra lengva gintis, bet sakau, gal to laiko daugiau pasiruošti reikia ar kažkas, nežinau, bet daug ko nepadarėm, ką buvom susitarę, iš kitos pusės aš aišku žaidėjus mėtau, vienas rungtynė žaidžia vieni, kita kiti, bandom jaunimą duot pažaisti, taip kad ir žaidėjam nėra lengva prisitaikyti prie tų tokių, kaip vėlgi sakau, mano mėtymų, taip kad, sakau, o šiaip norisi žaisti geriau, bet sakau, pasąmoniai galbūt daug dalykų, kad jau pirmi reguliariajam, kad nežinau. Reikės kažkurio momentu iš naujo užsikurti, jeigu norint turėti gerus play-offs. Nepaisant nieko, Žalgiris vis tiek iškovojo pergalės dideliais skirtumas. Nežinau, už vakar nebuvo didelio skirtumo ir tikrai, aišku, Klaipėdoje žaisti labai sunku yra. Ir šiandien sakau, čia pergalė pralaimėjimas nėra visų esmė. Svarbiausia žaisti pagal mūsų discipliną, mūsų taisyklės, o to mes kartais nedarom. Ir sakau, pasikartosiu, kad galbūt ir tas mėtymas žaidėjų pasijaučia jiem, bet sakau, norėčiau tikrai, kad visi žaistų, kad visi pasijūstų gerai ir būtų kuo šviežesni. Leonas Trimanas, kas atsitiko ten? O ko atrodo, kiek stipriai galbūt rytoj tik tai sužinos. Kaip užsitikrinat reguliaraus sezono pirmą vietą, minėjot, kad spręsit savus uždavinius. Kokie tie uždaviniai ir kokias problemas dabar matot? Visis. Polsis yra pagrindinė užduotis, jaunų žaidėjų traukimas į komandą, tikrai ir mums patiem vis toliau įdomu žinoti, kaip Aizėja atrodys Gytis Paulius prieš geriausias Lietuvos komandas ir mes tą ir sprendžiam, sakau, su Šiauliais vėl rotuosim, nežinau, su Rytu, su Utena spręsim paskui jau ir, nu, sakau, tikrai norisi, kad jaunimas gautų žaisti prieš geriausius Lietuvos krepšininkus. Treneriai, pasveikinkim viens kitą su Velykom. Ar turėjot laiko šiek tiek pašvesti šventę? Turėjom. Protingi moka ir pašvesti, ir padirbti. Taip turėjom ir mes. Time out. Panevėžio Lietkabelio komandos minutės per rungtynes.